Nu, nahui, nu kiek baisę vištą iškepiau. Nu, blėt, nu taigi nevalgysi, jau žinau, jau matau tą žvilgsnį. Sėdės susiraukęs, prieskonius barstys. Čyru, jau žinau, kaip bus, kurva. Kaip galima šitai paukštį sugadinti čia, blėt, kaip ligota višta. Nahui, nahui! Papas nuo manęs kaip nuo tos vištos eina. Dabar aš visa kaip višta. Eik tu, nahui! Man vėl, švieski man vėl. Aš tai jūs abigų. Vėl, švieski man vėl.